Labas vakaras, BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Kviečiame jūs stebėti rungtynes, kurias pristato draudimo bendrovė Kompensa. Ir čia tiesioginė transliacija iš Kėdainių, kur šeimininkai Nevėžio aptipę, bet krepšininkai priima svečius iš sostinės, tai yra Vilniaus ryto komanda. Netiksliai, Radzevičius. Speidi Smitas, tranzicija iš toli ir tokį žaidimą rytas mėgsta. Kenetas Smitas gavo. Na, buvo išvykęs su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė. Čia Maras Seila pučia rinktas iš eilės. Jo sėkmingas epizodas prie savo krepšio, dabar ir po varžovų krepšių. Siaučia Nevėžio. Jarvisas Williamsas ketvirtoje pozicijoje gali turėti milžiniškų pranašumų. Štai čia sveiki. Ryto tritaškį šiandien. Olinskas. Sila ir Amara Sila, antras jo fantastiškas epizodas. Krašta Dominikas Stenionis, na, jeigu dualas, tarkim, tolimi metimai yra silpniausia žaidimo pusė, tai Dominikas Stenionis štai tokius metimus labai mėgsta. Šnarksas. Neria po krepšiu, du taškai su pražanga. Nu, bent šiek tiek. Atlikti tikslų metimą. Starksas iki galo ir du jo taškai. Greitajame puolime. Girdžiūnas vienas prieš vieną buvo paliktas su Pauliumi Morausku. Nėra ten pražangos, o čia Darylas duala. Numeris vienas. Tolimiems metimams. Tuomet, aišku, nėra Kuksiko. Gleisneris tą gali daryti kitoje aikštės pusėje ir davė man kamuolį. Normantas artimiausiu metu gali užsidirbti ir techninę pražangą už nevaldomas emocijas. Čia nepavyks tai įspūdingai atakos užbaigti Nevėžiui. Jarvis Williamsas gal netiek įspūdingai, bet nugara prieš Smailagičių. Pražangos nėra, Girdžiūnas. Trys ir pražanga. Štai toks Mindaugo Girdžiūno. Nevėžio aptibėt polimas, nors čia Starksas viską lyg ir neblogai darė. Gytis Radzevičius kyla labai aukštai ir dviem. Ir dabar po Starkso. 18 taško šiandieną. Priekį Nevėžis aptibėt labai trumpam. Taneris Laisneris. Ivanas buvo po juvelyriško Kenetų. Sila. Oro balionas jam ir Sila tą balioną. Stenionis prilipęs prie Speedy Smitho. Girdžiūnas ir Mindaugas Girdžiūnas šiandien tiesiog neprameta fantą. Apsigina rytas ir Williamsas žaidžia 2 plus 1. Visa tik vienas rezultatyvus perdavimas. Buvo. Ir dar kartą du taškai ir pražangai. Sakoma, ir Perlui ten tikrų komandos lyderių yra Arnas Adomavičius, dabar pelnantis taškus ir į Nevėžio krepšį. Radzevičius meta ir gauna bloką nuo Plintausko. Plintauskas dar iš labai toli nepataiko jis. Galima užfiksuoti. Galutinį rezultatą 109, 85. Oh!